Sveiki vaikai, šiandieną piešime spalvų paletę. Šiam piešinį jums nupiešti prireiks šių spalvų. Juodos, violetinės, mėlynos, žalios, rožinės, geltonos bei oranžinės. Pradėkime. Nusipiešėme paletės pagrindą. Nupieškime paletės spalvas. Nupieškime paletės burnytę. Jei taipogi prireiks akyčių. Nuspalvinkime paletę spalvomis. Juoda spalva, nupieškime paletei antakius. Padailinkime paletės žandukus rožinę spalvą. Piešinys baigtas. Iki susitikimo.